Labas rytas iš džiunglių. Iš tikrųjų gerai išsimiegojau, bet kavos reik. Šiandien jokia moka, o va tiesiog insta. Skruzdės jos visur. Gal ir vis dėlto neprasigraužė į vidų. Bet palapinė. Mirgu margu. Kava iš miltelių. Ne, iš tikrųjų tikrai skonės geras. Jau medaus su pieno. Pusė 8. Daiktai suruošti. Bet teks minti per lietų. Taip galvau paskutinį rytą išsitrauksiu droną. Čia apylinkės biškį pafilmuosiu. Bet cepelins. Ir nieka. Va, špyga. Tai bus smagu grinai šlapiai keliauti link Vietnamą. Nu, tikiuosi vis tiek anksčiau ir vėliau nustos. Nėra taip, kad stipriai lytų, bet vis tiek malonama nėra per daugiausia. Dabar reiks greit susipakuoti. Mano palapinė jau skruzdas, o čia skylę pragriaužė. Nesu matę. Ir turbūt dar daugiau rasiu. Eina sau. Eina sau tos skruzdės. Visur. Nu, pizdikės, nu. Nežinau, ar čia ir matos jums. Kas čia daros? Nieką nepadarysi. Šitose dykynėse nieką nėra. Tai tik tai rand vieną maisto šaltinį. Sudoruos, va, kiaušinį. Lukštą išmečiau. Kas daros? Biškį dar susižeidžiau. Pagaliau išsiruošusi, bet žiūriu. Nu, tikrai, skruzdės yra pats pavojingiausias dalyks miškuose, džiunglėse. Nenuvertinkit šito gyvę. Tai va, tarkim, dabar irgi nesimata, bet mano visa rankena yra suėsta. Išėsta. Va, sukapota. Nu, jo, nesimata per daug, bet pasidarbavo ir čia. Aš šiaip odų sukapota, skruzdžių sukapota. Pagaliau pradedu minti link Vietnamą. Liko apie 50 km. Ir čia irgi odų spiečiai skraida. Rytas nėra pats sklandžiausias, bet gal tikrai būti visą laiką ir blogiau. Taip linuoj, ramiai, per nelyg nesušlampu, tai viskas tvarkuoj. Dar viena didelis skruzdį kanda. Aš galiu. Pirmiausia išsivaryti šitų džiunglių.
dabar galvoju, jog šitas oras su tokiu lietučiu yra idealus. Nes jeigu būtų karšta ir plėkstų saulė, šiandien turbūt gaučiau kokį šilumos smūgį. Mažiausiai. Nes vis tiek yra statu tarpais. Su dabar va biškė aplijus. Tikrai pojūtis mintė visai kitoks. Ir mistika ore. Šiaip keliuks visai neblogas. Prieš tai man sakė, kad prastas. Bet aš jau žinau, ką reiškia prasti Laoso keliai. Tai čia yra pasaka. Beveik lygus asfaltas. Na ir ką, paskutinė malda. Paliktas užkandukas, padegtas smilkalas. Tokias yra vietinės tradicijos. Šiandien prašau lengvos dienos per šituos kalnus, kad sėkmingai pasiekčiau Vietnamą. Gerai, važiuojam toliau. Nieks nemėgs šitų ženklų. Na va, dabar turiu internetą pažiūrėti. Čia vidury niekur, iš kažkur atsirado ryšys geras 4G. Liko 39 km ir sukilti kilometrą 240 metrų. O, vienas kalniuks, tada antras. Šiandienos plans planelius. Na ką, pradėjo visiškai lyti. Jau ne taip krapnuot kaip prieš tai. Esu visa šlapė. Bet vis tiek džiaugiuos. Toliau džiaugiuos. Galvoju, kas čia daros. Taigi čia žmogeliai laidą kelti ant priekį yra. O, dar biškiuką. Aukštyn, aukštyn, aukštyn. Jūs tik pažiūrėkit, kokie medžiai. Dar iki viršūnės lika, pirmos viršūnės lika 5 km. Bet stumios visai neblogai. Nėra lengva, 4-5 km per valandą. Bet jo atgaiva daro savo. Dar kad pasikartuosiu per karštį. Wow! Tikrai turbūt būčiau bandžius kažką susišaudyti, užkilti viršų. Ir tokias savotiškas džiunglės. Man patinka. Vy. Vau. Čia turėtų iš tikrųjų atsiverti gražus vaizdas. Bet nieko nesimato. Na va, 2,5 valandas minima lietui. Oi. Iški šlapė. Nu ką, pasiekiau viršūnę. Dabar jo leistas į apačią. Ir tikiuosi, kad pavyks rasti kažkur trumpam pavėsinę. Bent biški palsėti nuo kritulių. Nu va, po truputį atsiveria vaizdas. O čia dabar mikriukas klausia, ar nenoriu būti pavežama iki sienas, bet nemokamai. Aš sakau, ne.
tikrai nemažai atkarpų yra va tokių. Toliau leidžiuosi į apačią, pradėjo dar stipriau lyti, jau daros biškį ir šaltoką. Tai taip noris greičiau susirasti kažkur atsiesti. Ir jau šiandien įveikiau pusę atstumą iki Vietnamo sienos. Dar tiek pat liko. Bambukų miškas. Slepiuos bent biškį trumpai nuo lietaus. O šalmas. Ne, iš tikrųjų daug lietaus, slidu šiek tiek tarpais, tai reik būti atsargiai. Bet pradėjo plaukti. Taip šlyšį dabar jaučiuosi. Čia galima grešyti. Pagaliau. Dabar galvoju, gal ir nebuvo bloga mintis įsėsti į tą autobusiuką. Nu, nenusimato čia prošvaiščių, tikrai. Visą dieną nusimato pilnai lietaus. Ir šiuo metu yra daugiausia kritulių. 2,32. 12 valandą jau turėtų biškį šiek tiek sumažėti, bet nedaug. Bet va, gavau dovanų iš vieną motorolerę. Važiavo toks vaikinuks su dviem antim ir dar kitam krepšy va šitais vaisiais. Na ką, pasidalina. Baigės kava. Toliau pil. Nežinau, gal vos aprima, bet nieko gera. Bet vis tiek čia neužsisėdėsiu, dar gal iki 10-15 minučių ir vis tiek minu. Kaip bebūtų, stengiuos palaikyti gerą nuotaiką. Negaliu pakęsti šito jausmą, kai grinai sunkus šlapimą ir škinėja ant manęs. Tai užsidėjau šitą. Dabar ant galvos šlapę kepurę. Vėjo paklaus, tau vėjas atsakys. Kaip jis mano draugė atsakys. Nu ką, pasiengiau gerą bytą. Nu ir bandysim visie kažkaip minti. Iki Vietnamo dar 15. Pozityvą liko jau mažai, pasakysiu taip. Visiškai nelinksma jau. Nuovargis jau taip muš, o dar tik tai tie yra pusė dviejų. Tai, na taip pat taip reikės kažkaip sukilti dar 600 metrų į viršų. Lietus nenusimato, kad stuotų. Lis iki pat pabaigos. Ar galite pasigrožyti Lietuvos vėliavoku. Jens Morzins Kudarus. Jokios pagarbos. Nes šiandien reikės išsiplauti. Jau nusižiūrėjau nakvynės vietą už 13 km. Girdinai prie pasienę. Gerai, motyvacijos labai nedaug likė, bet reik kažkaip susikaupti ir
damušti, ką pradėjau šiandien. Tikiuos da Vietnams įsileis. Lausias, kaip verk, kad išvažiuoju. Dramblę ašarom. Galėtų nustot žliumt. Pasidarė tikrai labai šalta. Kaip visada. Opa. Vietnamas, 7. Stumiu. Jei kas pasiūlys pavežėti iki viršūnės, neatsisakysiu. Grįžo mano mėgstamiausias garsas. Čia greičiausiai nuo drėgmės ir purvo. Tas pats buvo, kai važiavau tuo šunkeliu palei Tailandą sieną. Gerai, 2 kilometrai, aš galiu. Aš galiu. Tik čia dabar sunkiausia atkarpa, nes stačiausia. Kitas įkalnės 20% siek. Tai yra kosmosėlis. Dabar prieš pabaigą. Buvo vienas toks sunkvežimis, labai lietai riedėjo ir įsikibau į šniūrą. Na, galvoju, valiu, biškį užkilsi. Bet va čia kelias yra su daug duobių. Ir privažiavom grinai. Jo, prasidėt vietams, vėl prasidėt pypinimai. Čia irgi turta tokia indiška kultūra. Tai žodžiu, jo, nelygi vieta ir sunkvežimis stoja. Man irgi reik sustuoti, bet aš pradėjau biškį slysti ant šoną, neišlaikiau dviračią. Ir sunkvežimis šiek tiek pradėjo atgal riedėti. Tai šiaip ne taip atsistojau, bet susipliešiau sandalus. Galėjo baigtis blogiau. Tai dar liko gal kokie 5-6 šimtai metrų iki pasienę. Pragara diena iš tikrųjų. Paskutiniai čia šitie 10 km, tai šakė su šakutėm. Na, kur veži tą tūbą? Gerai, reikals toks, gavau štampą. Ulala. Tikiuos, kad netrukdys tolimesniems kelionėms. Čia yra kosmetinis toks pažeidims, čia pas viskas pradžia, tie švarūs puslapiai tvarkuoj, bet ups, nežinau kaip čia taip gavos, nes tikrai pakankamai sausai laikiau. Tai dabar tikrai reikės laikyti kažkur taip dudui įsikiušus. Kaimė. Oh. Where is it? Vietnamas, Vietnamas, aš atvažiuoju. Gerai, esu visa susitarus, mano lūpas turbūt mėlynas. Perėjau visą kontrolę pakankamai sklandžiai. No? Iš. Vai. Go. Okay.
žodžiu, paprašiau čia kambariuką. Iš jokios tokios nuolaidas, nes tikrai daug užsiprašė. Ir dabar taip negražiai. Mažne, davai, čiau, varyk, peace out, parodė. Tai žiauru. Ne veltui atsiliepimai įprasti irgi buvo, bet pabandžiau. Bet turbūt dar teks minti, ką padarysi. Geriau jau, žinokit, toliau minti, negu čia apsistuoti. Nu, ir kaip ir. Gerai, slidau, gan laimingai. Eimu sau. Nebeturiu žodžių šiai dienai apibūdinti. Nu gerai, tikrai atrodo, nieką nesusižeidžiu, tik tai ant alkūnės kritau. Man reikia atsikvėpti. Aš tikrai net nespėjau pasidžiaugti, jog atvykau į naują šalį. Na, man čia tik taip palsėti reikia, išsimieguoti, sušilti dabar pirmiausia. Atsargiai vairuoti, kad dar kartą nesitiekščiau. Gerai, atrodo šiek tiek atsigavau, bet vis dar niekur negaliu rasti bankomatą. Aš jam būtinai turiu mėguot po stogu. Išsidžiovinti. Paprasti patalai, bet bus gerai. Kambarioks už 150 dongų. Tikrų, dabar pradėjo skaudėti užpakalį. Po kritimo. Gerai, iš tikrųjų reikia nusimesti šitus šlapius šortus. Yra čia tokie nubrozdinimai. Aš tikrųjų net nelabai supratau, bet man atrodo, kad biškį ant galvos dėjau. Bet daugiau kritau ant užpakalio ir ant rankas. Bent užteka ant apgyvendinimą susimokyti. Man ten dar prieš tai liko tų Laosą kipų. Ir išsikeičiau pasienį, žinojau, kad ten kursas tragiškas. Tai galvoju, nu vis tiek atsikratysiu, aš tų pinigų kur naudosiu. Ir esmė dabar jau kiek nuvažiavau 10 km per Vietnamą ir bankomatą neradau. Tai nu va, ačiū Dievui, išsikeičiau ir dabar pinigų užteka susimokėti už apgyvendinimą. O rytoj priminsiu didesnį miestą ir tikrai rasiu ATM. Ne, aš tikrai dar daug emocijų yra. Reikia atsipūsti, pavalgyti. Dar turiu kažką maistą. Dabar ištraukiau visą savo maistą. Ir neblogai čia to vandens pribėga. Opa. O. Viskas prisigėrė drėgmės. Na. Valgysim kelis makaronus su viena bulve. Dar škasiu riešutų ir bus sotų. Gerai, dabar atidariau šitą krepšį ir
Turėjau visą lizdą skruždžių. Čia dabar jau užvaliau didžiąją dalį. Kokia krūva. Ir svarbiausia, nu, man labai gaila jas užmušti, bet... Bet yra... Jos tikrai bjaurės, nes jos kand. Tai... Jos taip įsisirb į kand. Ir tas visas kūnelis sukas ir grinai tie dantis odoj pasiliek. Tai tikrai vos tik tai kim nori sklykti. Man atrodo, kad čia plaukuose dar turiu, aš taip skružiu. Ir kažkur čia prie ausies į kandą. Iš tikrųjų, iškrausčiau viską, absoliučiai viską, ką turiu. Krepšiai džiūn. Kiekvieną krepšį dugne buvo pilna vandens. Šitie maišai, nu, jie iš dalies padėt, bet vis tiek sugeb pasiekti mano daiktus. Svarbiausia, kompiuteris liko sausas, tik tai rūbai, kas buvo ant dugna, tai jo biškį sudrieko. Nu ką, jau vaizdelis pagerėja, išsiskalbiau rūbus, pasidžiuoviau. Šita virvė yra išsigelbiamas visur ir visada. Aš tikrųjų, ką dabar dariau, tai tikrinau informaciją. Šiandien man parašė pažįstams, jog link Vietnamo centrinės dalies juda tropinė depresija. O kas ta tropinė depresija? Tai yra audra. Aš esu čia, o tropinė depresija yra čia. Atnaujinta apie 16 minučių. Tai iš tikrųjų manau, kad smoks kažkur šitai daly. Tai kaip ir čia esu pakankamai saugi. Iš tikrųjų labai pavargau. Keliauju ir sėdės. Šiandien buvo tikrai tokia sunki diena. Neprisimenu iš tikrųjų, kada tokia sudėtinga ir nemalonė diena būčiau turėjusi. Per lietų dar niekada tiek neteka minti, turbūt niekada virsti, kirsti sieną, gerai mylėjai, tam kartui tiek, ačiū, kad skiriat savo laiką, tai tikiuosi šiandien išsilsėsiu, išsimiegosiu ir tuoj bus viskas tvarkuoji. Gerai, ačiū jums, susitiksim.